Aš šiandien pirmą kartą būsiu kalėdų senį. Rimtai? Ui, tada ta klausykis. Tau reikia tada rimto kalėdų senio patarimo. Svarbiausia yra žemas balsas, kai tikro senio. Nu, pabandyk. Nu, pabandyk, drąsiau, taip drąsiau. Nu, o toliau paklausi, ar geri buvo, ar klausė trenerio. Jeigu viskas tvarkoja, tai kodėlgi, išdalini dovanas ir viskas. Na ką, sveikinu prisijungus prie kalėdų senio komandos. O! Pasiruošęs? Pasiruošęs. Sėkmės. Vaikai, ar norit pažaist krepšinį su kalėdų seneliu? Nu, vaikai, ar klausė trenerio? Prašau su šventom kalėdom. Nu, visi dėl to tikalės.